what it is, so I'm asking why. We just spend the days and struggle to survive. That's my fate. Sublime. Šį pasakojimą taupiausi Lisabonai, bet situacija pati kalba už save. Ir kartais atsitiktinumų būna per daug. Tai kas žinot, kas nežinot, aš jau nežinau, kiek metų prisidedu prie vilties bėgimo savanorių koordinavimo. Jau keletą metų iš eilės mes po bėgimo savanoriams afterio nedarome, nes po renginio niekas nenori ir negali, ypač kai būdavo įprastai sekmadienį, o paskui tiesiog nesusirinkdavo jaunimas. Bet paskatinti vilties kitų kolegų, kurie darbuojasi ties vilties bėgimu, sakom, tiek to padarysim. Ir mano mintis buvo paskelbti mišias savanoriams, savanoriai ateina į mišias ir tada jau po mišių mes kažką tenais simboliškai užsakome picą. Tai taip ir padarėm. Buvo sutarta kad mišias laikys brolis Astijus ir ateinam, mišias laiko brolis Leopoldas. Ir mišias jisai laiko Švento Antano oktavoje. Tai reiškia, kad ta visa ypatingos mišios švenčiant Šventą Antaną dar ne tą tikrąją dieną, kada yra vardadienis. Ir aš sugalvojau pasitikrinti, aš vis pamirštu, kada ta data. Kažką į Google įsivedžiau ar pamačiau, kad mes įprastai žinome Šventas Antanas iš Paduvos. Paduvietė tau, aš jo biografijos niekad nebuvau skaitęs, filmą apie jį žiūrėjau, tenais kažkaip neužfiksavau labai nieko. Ir skaitau, kad Šventas Antanas gimė Lisabonoje. Ir tai priėmiau kaip ženklą, kad pasitikrinęs, ar yra apskritai variantų į tą Portugaliją nuskristi, kokios ten kainos. Jau praeitam video minėjau, kad kainos beveik tą patį aš gaunu, ką ir aš būčiau keliavęs Balkanuose. Nežinau dėl maisto kainų, daugiau visa kita plius minus tas pats. Tai va, ta kelionė tokia gavosi susitikimui su Šventu Antanu. Dėl ko kalbu apie atsitiktinumus? Tuoj prieisiu prie atsitiktinumų, bet šiaip visą kelionę, kadangi tikrai brangiems skrydžiams neturiu pinigų, skrendu su viena kuprine, ne su Rainieru ir su Vizieru, kur jeigu per tenais keletą milimetrų į viršų į plotį neatitiks tą kuprinę, mokėsi kaip minimum apie 100 eurų papildomai. Aš nusprendžiau rizikuoti, bet visą kelionę aš sakiau, Šventas Antanai, pagelbėk man, nes, ar 100, ar 200, jeigu 2 kartus, yra nemaža pinigų suma. Man čia yra panašiai, jeigu 200, gaunasi kokios 80, jeigu ne 90% mano visų nakvynių. Aš mėgau hosteliuose. Atsimenate, kalbėjau apie atsitiktinumus ir kalbėjau, kad šitą istoriją taupiausi Lisabonai. Tai pirma mano stotelė Portugalijoje, Faro, ir antra bažnyčia, nuo kurios aš nusprendžiau dar neiti vakarienės, apeiti aplinkui ir viena bažnyčia yra priešais hostelį ir tik pasisukus kita bažnyčia yra būtent 300, net nėra 500 metrų nuo ten, kur apsistojau, nuo hostelio. Ir ką jūs pamanysit, ogi žiūriu kažkokia labai matyta figūra stovi bažnyčioje. Dar iš pradžių suabejojau, net į Google mečiausi, nes ant jos tupėjo balandis. Nedazuminau, kas ten yra. Nežinau, kiek jūs matote, aš jau pridėsiu nuotrauką. Bet būtent, kad čia yra Švento Antano bažnyčia. Ir stovi Šventas Antanas. Tai aš nežinau, apie kokius atsitiktinumus mes galime šnekėtis, bet aš tokiais atsitiktinumais netikiu. Life, we don't know what it is, so I'm asking why. We just spend the days and struggle to survive. That's my fate. Sublime. When above nature things you love to find. Ahoj, tai šiandieną šiaip
Planuose buvo keltis tik tais 7:30, nes apie 7:30, po 8:20 jau traukinys į Lisaboną. Tai taip anksti reikia keltis. Bet kažkaip tais atsibudau 6 valandą, galvoju, reikia kilti, nes nori pražiopsoti tokio gražaus ryto. Aišku, niekas nedirba. Gerai, kad vakar, žinodamas, kad pakankamai anksti traukinys, net McDonald's 8 valandą atsidaro, aš pasiėmiau maisto, tokius 3 gėrimukus, vakar vieną jau išgėriau. Liko dar 2 ir pasiėmiau kažką panašaus į grėtiniečius. Tai pasidarysim taste test. Rašo čia, kad yra fofos delete, ne delete, defofos. Tai paragausim. Mat labai įdomu. Tekstūra taip kaip ir primena grėtinietį. Kvapas kaip sausainio. Tai paragausim. Ir pasiėmiau mango gėrimuką. Su mango gėrimuku viskas all good. Po to, jeigu neprisikišiu, dar paragausim ir pistacijų gėrimuko, kuris labiausiai mane nustebino ir kai pamatysit, suprasit kodėl. Tai cheers to me. Nice. Šviežios mangų sulčių, čia ne visiškai šviežios, bet ne veltui premium quality. Sausainis. Įdomi, skonis ne kaip bandelė, ne kaip pyragėlio, bet kaip sausainio. Didžiulis sausainis. Tai Faro yra Algave regiono sostinė ir visas šitas regionas žinomas dėl savo įspūdingų paplūdimių. Tačiau Faro iki paplūdimių toli, nes būtent yra 60 km įvairių lagūnų ir tos lagūnos saugo nuo visų Atlanto vandenyno srovių, didžiulių vėjų ir panašiai. Ir būtent populiariausias, žinomiausias paplūdimys yra panašiai kaip mūsų Kuršių nerija, tik tais neapželdintas ir tai susijungia su žemyne dalim, bet yra tiesiog didžiulis smėlio ruožas. Bet užtat šią lagūną labai mėgsta paukščiai. Ne, tai čia yra, kas atvažiuosite į Faro ilgėliau arba į regioną būtinai, manau, reikėtų iš tikrųjų pasiimti ir paukščių stebėjimo turą ir pasiplaukiojimą po lagūną, nes to tikrai verta. Išskirtinis šitas paplūdimys tikriausiai. Gyvūnijos čia knibžda, ne, iš tikrųjų gamta įspūdinga. Deja, galiu tik tai šitai parodyti. Iš skrydžio, kadangi oro uostas yra prie pat, labai gerai matosi, tai vat netgi flamingus galima pamatyti vaikštant aplink lagūną. Net atskiro turo, kiek skaičiau, nereikia. Bet visa ta lagūnų sistema, kas šiam kilu, iš lėktuvo labai gerai matosi. Net nesupratau, kas čia yra iš pradžių. Bet tokios lagūnos, jau ir neminėjau,
tampa tikru gamtos prieglobsčiu nuo atšiaurių vandenyno sąlygų. Ir būtent šitas regionas knibžda bio įvairovę. Va turime nuostabų rytą ir jau po truputėlį keliausiu į traukinių stotį, nes iš pat ryto lekiu jau į Lisaboną.